Radio Centro video. Kokiam dabar etape esi įstrigęs, kalbant apie vedybinį gyvenimą, nes tai yra visiems labai labai svarbu. Tai dabar bendravimas, nebendravimas. Taip, žinau. Taip. Matai, yra tie normalūs keturi etapai, tas rožinis periodas, problemos, jų sprendimas ir paskui mokinimasis gyventi ir supratimas to tikro. Tai mes jau esam turbūt tame mokinimėsi, nes jau mums rožinis praėjęs yra, tai mes dabar mokinamės žinodami viens kito trūkumus, viens kito problemėlės, kaip ten žinai mums viens su kitu. Draugė mylas, iš kur tos etapus ištraukiai? Čia visiems parašyta, visi, aš viens pas nežinau. Ne, aš kažkaip mokinausi dailės ir darbų mokytojo specialybės. O. Ten buvo tokie grupių raidos etapai, reiškia. Ir čia yra faktas mokslinis, kad yra keturi jie. Ir visada taip yra. Netgi, vat, prisiminkit ir žiūrovai, tiksliau klausytojai, susipažįstat su žmogum arba naujas darbas ir viskas atrodo iš pradžių gražu, viskas miela. Toks, tai rožinis, taip? Taip, tai yra rožinis, kai tu idealizuoji visus ir viską. Paskui pradeda lys problemos ir tada tu pradedi pamatyti ir tada... Kaip mes tai vadinam? Mes tai vadinam probleminiu laikotarpiu. Bet spalviškai nėra kažkaip jisai... Ne, spalvos nėra, jisai nėra dar juodas, jis yra toks jau pradedantis bluk čia tiek. Klausykit, mes esam paskaitoj, rimtoj paskaitoj apie gyvenimo etapus, apie santykių, draugystės etapus, prašom toliau trečias etapas. Trečias etapas yra tų problemų išsprendimas, tai jeigu pamatai, kad žmogus, tarkim, kažką daro, kas tau nepatinka, tai reikia... Tai išspręst, pasakyt, parodyti ir nu, taip, rasti palauk, tą vidurinį. Rožinis, probleminis, vienu žodžiu, trečias etapas, kaip vadinasi? Trečias etapas vadinasi... Sprendybinis. Sprendybinis, taip. Sprendybinis netgi. Sprendybinis etapas. Per B, sprendybinis ar sprendybinis? Sprendybinis. Sprendybinis. Lietuviškai reikia kalbėti, taip, sprendybinis. Čia kaip... Šiuožiai pavardės. Taip, matau. Taip, šaunolis. Sprendybinis. Ir paskutinis etapas. Ir paskutinis yra, kur ilgai ir laimingai po to gyveno. Jeigu trečias sėkmingai pavyksta, tada supratus viens kito trūkumus, supranti, kad žmogus nėra idealus, ne toks kaip po rožiniam periode. Jo, ir tada jau yra tas toksai, toks pilkokas, bet su spalvelėm kartais. Pavadinčiau taip. Ketvirtas etapas vadinasi ai. Ai, jo. Ai, nu. Nu, buvo rožinis, buvo sprendybinis, o dabar ai, nu, iš tikrųjų. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.